Sveiki, aš esu Eglė ir nors pati nedalyvauju pensijų kaupimo eksperimente, man labai smagu apie patį pensijų kaupimą pasakoti jums. Šiandien yra pirmoji klausimo atsakymų diena. Mūsų eksperimento dalyviai užduos klausimus ekspertams, o mes jums pateiksime kvalifikuotus jų atsakymus. Šiandien svečiuojamės Zarasuose. Čia gyvena ir dirba viena mūsų eksperimento dalyvių, ponia Aušra. Aušra mokykloje vaikus moko lietuvių kalbos. Mokytojai iki pensijos dar daugiau nei dešimtmetis, tačiau Aušra sako gyvenanti šiandieną ir apie pensiją dar negalvojanti. Todėl nėra pasirašusi jokios pensijų kaupimo sutarties. Nuo to ir pradėsime. Nekaupiantis pensijų eksperimento dalyviai klausia mūsų ekspertų. O ką pasiūlytų mano amžiaus moteriai, kuriai iki pensijos 14 metų, sakykime, kokį taupimo būdą senatvėj pasiūlytų man ekspertai, kuris būtų saugiausias? Mes galėtume poniai Aušrai pasiūlyti taupomai investicinį gyvybės draudimą, jeigu nuo šiol iki pensijos ponia Aušra mokėtų po 150 litų kas mėnesį, tai išėjusi į pensiją ji galėtų atsiimti apie 35 tūkstančius litų, sumokėjusi 23 tūkstančius litų. Tai yra, na, maždaug 50% galėtų padidinti savo investuojamų pinigų dalį. Tačiau čia turiu pastebėti, kad pensijai reikėtų pradėti kaupti kuo anksčiau. 48 metai vis dėlto yra jau pakankamai brandus amžius. Jeigu pradėsime kaupti 30 metų, tai tikrai užtektų atidėti žymiai mažesnės sumas ir sukaupti būtų galima daugiau. Na, kai kalbame jau apie 50 metų žmogų, sukaupti solidžią pensiją tokiame amžiuje jau dėja nėra paprasta. Ir taip pat galėtume parekomenduoti poniai Aušrai, galbūt, na, jai reikėtų atskirai jau paskaičiuoti, bet kitiems žmonėms, kurie yra jauni, būtina dalyvauti antrosios pakopos pensijų fonduose, nes jauniems žmonėms tai tikrai apsimoka ir tuomet galima tikėtis didesnės pensijos. Vyresniame amžiuje be abejo jau reikia analizuoti ir žiūrėti konkrečią situaciją. Ar patartų ekspertai draustis, na, kokioj nors draudimo kompanijoje, kaupiamuoju draudimu ir nuo kritinių ligų. Ten yra tokia draudimo forma, man atrodo. Prieš keletą metų mums siūlė, bet mes paskaičiavom, kad tai jau per didelės išlaidos. Taip, senatvėj. Nors man atrodo, kad ir dabar, kai paskaičiuos, tai bus solidžios labai sumos, kadangi kuo vyresnis žmogus, tuo didesnė yra įmokos didesnės. Na, tai turėtume atskirti draudimą ir kaupimą. Apie kaupimą senatvėj ką tik kalbėjome, apie taupomąjį investicinį gyvybės draudimą. Draudimas, aišku, yra labai svarbus dalykas, kadangi vyresniame amžiuje tikrai didesnė tikimybė, kad žmogų gali užpulti ligos ir rimtos ligos ir tuomet jau reikia didesnės sukauptos sumos iš karto gydymui arba žmogus nebegali ilgesnį laiką dirbti. Na, tai galėtume pasiūlyti už 100 litų per mėnesį įsigyti gyvybės draudimą, kurio draudimo suma būtų 87 tūkstančiai litų maždaug. Na, o kalbant apie kritines ligas, tai tikrai labai norėčiau parekomenduoti šitą draudimą, nes mūsų įmonėje turime jau nemažai atvejų, kai žmonės gauna rimtas, solidžias išmokas, sumokėja vos 1000 litų ar 3000, yra atvejai, kai žmonės gauna 40-50 tūkstančių litų susirgę onkologinė liga, odos melanoma, kai reikia brangaus gydymo, tikrai draudimas yra didžiulė parama. Kas atsitiks su mano pinigais, jeigu įmonė, su kuria pasirašiau pensijų kaupimo sutartį, bankrutuoja? Pinigai tikrai niekur nedingsta, net jeigu taip ir atsitiktų, nes pensijų turtas yra visiškai atskirtas nuo pačios bendrovės turto. Tai bet kuriuo atveju, jeigu jau atsitiktų problema su pensijų kaupimo bendrove, tai turtą perimtų tvarkyti, administruoti kita bendrovė ir žmogaus pensija niekur nedingtų.
Kita vertus, pensijų kaupimo bendrovės dabar yra labai griežtai prižiūrimos, pavyzdžiui, draudimo bendrovėms yra griežti kapitalo reikalavimai. Kiekvieną dieną siunčia ataskaitas bendrovės priežiūros institucijoms apie tai, kokias operacijas atlieka su pinigais. Bendrovės tikrina audito įmonės, taip kad tikimybė, kad atsitiktų kažkas blogo su įmonė, tikrai yra labai nedidelė. Na, o pavyzdžiui, mūsų bendrovė Aviva veikia grupėje, kurios ištakos jau viršyje 300 metų. Taip kad tikrai turime patirtį ir manau, kad žmonės gali būti ramus. Tarkim, yra tokia situacija, kad įmonė, su kuria pasirašysiu sutartį, nesėkmingai investuoja mano pinigus. Ir atėjus tam laikotarpiu, kad jau ten man pensija ir reikia išmokėti pinigėlius, aš gaunu tada tą patį, ką esu investavusi ir nedaugiau, kadangi nesėkmingai investuota. Tada kaip yra su pinigų nuvertėjimu? Nes per tokį ilgą laikotarpį pinigas iš tikrųjų praras jau tą savo vertę, kurią aš dabar, sakykime, moku tai sumai. Na, visų pirma, yra labai mažai tikėtina, kad taip atsitiktų, kad visiškai nieko pensijų fondui neuždirbtų, kadangi investavimo strategija yra formuojama taip, kad pinigai būtų investuojami saugiau ir per ilgą laiką uždirbtų patikimą gražą. Tai pavyzdžiui, dabar jau nuo pensijų sistemos pradžios yra žmonėms uždirbta apie 180 milijonų litų. Tai tikrai yra nemaža suma. Mūsų įmonės pensijų fondai per metus maždaug vidutiniškai uždirba žmonėms po 4% gražą. Taip kad tikimybė, kad nebus uždirbta, nėra didelė. Jeigu vis dėlto taip ir būtų, tai bet kuriuo atveju žmogui turėti savo pensijų sąskaitą net ir tada būtų naudingiau. Kadangi čia bent turi garantiją, kad savo mokesčius mokamų sodrai pervedė į savo asmeninę pensijų sąskaitą. Tai yra bet kuriuo atveju savo sąskaitoje išėjęs į pensiją žmogus ras pinigėlių. Na, o jeigu taip atsitiktų, kad nesulauktų pensijos, tą sumą galėtų paveldėti artimieji. Klausimas būtų toks. Tarkime, aš 20 metų investuoju mėnesį, nu, tarkim, po 500 litų. Vidutinis metinis fondo pajamingumas yra 10%. Pelningumas, tai būtų įdomu sužinoti, kad po 20 metų tiek aš turėsiu. Po 20 metų aš atsiemu viską, kas yra sukaupta. Tai kokią sumą aš atsimsiu ir kas įdomiausia, absoliučiai skaičiais būtų įdomu sužinoti, kiek per 20 metų aš sumoku komisinių už šitą finansinio portfelio valdymo paslaugą. Na, Tomas kalba jau apie didelius pinigus ir ilgą laikotarpį. Tai jeigu žmogus 20 metų kas mėnesį investuos po 500 litų, tai laikotarpio pabaigoje jo sukaupta suma bus artima 300 tūkstančių litų. Aišku, per 20 metų reikės daug atlikti operacijų su vertybiniais popieriais, reikės išsaugoti duomenis kompiuterinėse sistemose, žmonėms mokėti atlyginimus. Tai suma sąnaudų sudarys apie 28 tūkstančius litų, tačiau žmogus pasinaudojęs gyventojų pajamų mokesčių lengvata investuos apie 100 tūkstančių litų per tą laiką, o gaus apie 300 tūkstančių, tai yra grynas uždarbis sudarys apie 200 tūkstančių litų, jeigu grąža bus 10% per metus.